Ne faktas, kad trečiųjų rungtynių gali ir nebūti. Tam reikia dabar po tamutydės. Netaiklaus metimo atkovoja kamulį ir greitoje atakoje. Petrėnaitė 5 sekundės. Petrėnaitė žaidžia iki galo ir žaidžia sėkmingai. Prieš ją dabar Andra Gabalytė meta iš toli visgi ir metimas taiklus. Januškevičiūtė. Oi, oi, oi. Į Emoną Januškevičiūtę dabar atsitrenkė paguldai ant parketo, niekas pražangų neduos. O dabar, nors kamulio net neturi, Alison Zeilin. Ir nepataiko tiesa, ajajai, dabar neužteko raumenų tam, kad kamulį išsaugotų savo rankose ir parodykite bent vieną, kuris išmano viską. Ir atkovojusi porą kamulių. Keturios minutės per abi komandas. Tolimus metimus išėlės, ar ne? Taip sakė Andra Gabalytė. Stašelienė dabar vaikosi dvi žaidėjos ir... Nu, kasgi čia dabar nutinka Gretai savo staitė. Ir labai gražų perdavimą atlieka. Na, taigi nekartą buvo susitikusios ir viena prieš kitą žaidė sesės dvynės, o viena 12 taškų pranašumą turi Neptūnas. Tiesa, dabar 4 minutės, jūs patys irgi galite tą matyti savo ekranuose. Donski Hytė. Ir dar labiau didėjantis šeimininkių deficitas. Labai gražiai dabar kamuolys įžaidžia netgi trumpesniam laikui, negu buvo prieš tai. Alison Zeilin pataiko.